Sveiki draugai, su jumis aš Karolis, šiandien Tomo nėra, Palemo neieško traukinių. Šiandien apžvelgsim galingai GX354 baterijų modą. Taigi nieko nelaukiam, eikime žemyn. Taigi modą gaunam štai tokioje dėžutėje, standartinis moko dėžutėje, pakavimas. Vidai turi mūsų didžiulį, ganėtinai didžiulį, bet ne per didžiulį modą. Taip pat komplektacijoje gauname ir popieriukų, USB laidą, informacija apie baterijas, kaip jas galima dėti, kada naudot, kada nenaudot, sertifikatas kokybės ir instrukcija. Instrukcija iš tikrųjų labai maloni, tokia kaip pusiau galima pajaus kaip alė tipo oda, labai fainas paviršius. Čia galėsite pasiskaityti. Toliau, kas iš karto atsidarys, kliūna į akis, tai uždarom. Ir atsidaro. Įdedam baterijas, viskas būna gerai. Taip, parodysiu. Baterija dedasi paprastai. Taip. Netgi 4. Nu, kaip uždarom baterijas, tada nieks neburška, netarška. Priekinis mygtukas šiek tiek kartais nori papildyti, bet čia nedidelė problema. Štai čia matom truputėlį mažas tarpas matosi mūsų baterijos. Taigi dabar parodysiu truputėlį meniu, šarčiau, pamatysit kaip valdosi, tai yra irgi labai paprasta. Taigi, close-up'as dar kartą iš dar arčiau, parodysiu kaip baterijos atrodo sudėtos, čia matom sužymėtą, kaip dėt, taip pat čia dugne nesimato jums, bet yra pažymėta kaip dėti bateriją, uždarom dantelį. Parodom mūsų softo versiją ir įjungiam modą. Spaudžiam 5 kartus greitai. Užsikrovė. Dabar atrakint, užrakint. Paspaudžiam 5 kartus. Užrakinam, atrakinam. Spaudžiam 3 kartus, einam į meniu. Štai pirmas režimas yra modė. Čia įsirenkam, kokį modą norim, tiksliau, kokį režimą, ar temperatūrą, ar paprastai. Įėjusi temperatūrą, galim nustatyti galę. Paėjus toliau, pasirenkam kokią vėlą naudojam. Pasistatom daugiau nustatymų. Ir grįžtam atgal, viskas matom įsijungi. Spaudžiu ilgiau, rašo check atomizer, kadangi kaip matot nėra jokio kaitiklio. Grįžtam atgal į meniu, modę, įsijungsim atgal vatų režimą. Paminėjau, kad įjungus vatų režimą galima nusirinkti galę. Soft, hard arba normal. Aš mėgstu labiausiai normal. Grįžtam į meniu. Sekantis punktas yra puffai. Čia galima nustatyti max puffus. Nelabai žinau, kam tai reikalinga. Aš nenaudoju šios funkcijos. Toliau turim nustatymus. Taigi nustatymuose galima įsijungti stealth režimą. On. Bet ką sutikti, reikia tiesiog ilgiau palaikyti fire mygtuką. Ir įjungtas stealth režimas, kaip matot, paspaudžiu, užsidega check automizer, dabar ekranas nieko reguliuojant nedega. 1, 2, 3, grįžtam į meniu. Stealth režimą išjungiam. Screen time 60 sekundžių, viskas gerai. Toliau parodysiu dar kelis meniu punktus. Kontrastas, čia galim pareguliuoti šviesumą, tamsumą. Matote ekranas prie temo. O dabar pašviesėjo. Patvirtinam. Vėl grįžtam į meniu. Matote, toks truputėlį žaidimas gaunasi, bet nu, patogu, nereikia spaudyti jo, kad ten bag ir taip toliau. Toliau turim screen, čia galima verst ekraną. Patvirtinam. Toliau galim reguliuoti savo varžą, ypač patogu, kai naudoja temperatūros kontrolę. Ir norite šiek tiek pasikoreguoti, arba ir ant vatų režimo galite pasikeisti varžą, kad susiapvalinti iki kokios jūs norite, jeigu ten truputėlį koilas pabėga ir panašiai.
Toliau settings'ose jau nieko nebeturim. Ai, turim update'as to download. Fire update, drum, no, nes neturim ką update'in, prie kompo nepajungę. Ir paskutinis menu punktas yra power. Off arba on. Aš palieku on. Aš tai. Vat, reguliuosiu gana paprastai. Čia matot jūsų baterijas. Voltus kiek paduodam, varžą ir trukmį traukimą. Tai šį parodyti negaliu, kadangi neturiu susikęs skaitiklio. Taigi, pamatėt modą iš arti, susipažino šiek tiek su meniu, pamatėt, kaip reikia įsidėti baterijas. Dabar pakalbėsim apie pliusus minusus, parodysiu, tiksliau, palyginsiu šiek tiek su kai kuriais kitais modais, irgi keturių baterijų, kad įsivaizduotumėt, ant kiek šitas yra mažesnis ir patogesnis, nes net pasakytumėt, kad rankoje turiu keturių batkių modą. Paprasta. Tikrai patogus daiktas. Toliau kalbant apie spalvas, dar galite pasirinkti kelis spalvų variantus, yra toksai violetinis, kam patinka violetinė spalva. Tie, kas iš Garliavos supras, man jisai nieko. Turim sidabrinį su juodu, šiaip ganėtinai gerai atrodo ir sidabrinį su juodu. Ir palyginkim su iJoy Max'o visų pirma. Matome, GX'as yra šiek tiek mažesnis. Tiksliau, žemesnis jo. Ir siauresnis. Taip, kad rankoje gula tikrai žymiai patogiau. Tiek to dangtelį atsidarinėja patys. Šitas taip, šitas sunkiau apkabinti. Jeigu mat, šitas rankoje apsiglebė tikrai patogiau ir geriau. Surinkimo kokybė taip pat GX yra geresnė. Metalas smagesnis. Toliau palyginsim su RX 23. Dydis nedaug ką skiriasi iš šito diametro. Aukštis taip pat yra GX šiek tiek žemesnis. Tai šiaip kai keturių batkių modai, tai yra pliusas didžiulis. Toliau pakalbėsim, ar patogus su šiuo modu garinti ir papasakosiu, kokie jo yra minusai. Minusai jisai turi tokių, nepasakyčiau, kad didelių, šiek tiek mane kurį erzino, tai kad jeigu norite atidaryti bateriją, dėkliuką pas mane jis prasimankštino. Anksčiau buvo vos atsidaro, dabar atsidaro gana smagiai. Tiek, kad kaip ir neužpakuodamas, kad kol neįdedam baterijų, dangtelis nukrenta visiškai nesilaiko praktiškai. Net užrakinus jis iškart atsirakina. Bet kai sudedam baterijas, viskas yra gerai. Tačiau sudėjus baterijas, pamatom kitą modo tokį pat, nu, norintiem prisikabinti lengvą minusiuką. Tai yra, čia atsiranda lengvas tarpas. Tiksliau, nelabai lengvas tarpas, nes matom kokios spalvos baterija. Tai yra tarpas ganėtinai nemažas. Tačiau modas dabar nebraška, netraška, viskas tvarkoja. Toliau šiek tiek mygtukas. Juda kliba, bet man asmeniškai tas nemaišo, nes nu, didelis, patogus, rankoje gerai gula. Ir iš minusų korpuso, neįjungiu modo. Korpuso minusų daugiau nėra, dažai, galima sakyti, tikrai neblogi, nes mačiau apžvalgų kitų, kad jie braižosi. Tačiau maniškis, bent jau kurį naudoju daugiau negu 2 savaitės, yra idealus, nieko neapsibraižęs, nors tikrai kečiau kelis skaitiklius, dėjau ir sireną, dėjau ir RDA, dėjau ir TF12, nuiminėjau, uždeinėjau, taip kad tikrai nuo skaitiklio nesusibraižęs. Toliau, meniu galbūt šiek tiek lietokas, kaip nustoji spaudyti, galėtų greičiau dingti į pagrindinį ekraną, va tada būtų šiek tiek patogiau. Toliau pakalbėkime apie pliusus. Pliusai, dydis. Labai patogus rankoj ir netgi 4 baterijos. Tai net garinant 165 W su TF12, dieną pusantros užsimerkus užteks energijos. Toliau labai didelis pliusas yra išilginis mygtukas. Kaip nori, taip spaudi. Patinka? Spaudi šitaip. Patinka? Spaudi šitaip. Kaip pasuksi, kaip paspausi, visada patogu. Užsirakinam, modas nieko neprisispaudys, bus labai patogu. Dar vienas didelis. Tas TF12 per daug pritraukia garų. Dar didelis pliusas baterijos gyvybė ant žemesnių vatų. Naudojau sireną ant 25 vatų, tai nesugebėjau išsodinti baterijų per kokias 3-4 dienas. Garinau, tai laiko ir laiko, jam vienodai šviečia. Taip pat iš arti neparodžiau, kad turim USB jungti štai čia
update'am ir krovimui. Tiesa, krauti nerekomenduoju, kraukit geriau per 4 slotų pakrovėją, tada neįsiderins baterijos ir tarnaus ilgiau ir įsikraus geriau ir nereikės laukti visą naktį, o pasikraus per porą valandų. Bus žymiai patogiau. Taigi, šiam kartui turbūt tiek, daugiau neturiu prie ko tiesiog prisikabinti, nes modas geras, atlieka savo darbą, turi kelis tokius dizaino minusiukus, bet yra tikrai patogus, ergonomiškas ir pats mažiausias 4 baterijų modas, kuris veikia iki 350 W. Išgirdot modo pliusus minusus, pamatė iš arčiau, išgirdot mano nuomonę. Taigi pabaigai norėčiau priminti, kad apsilankytumėt Debesų lygos Instagram'e, Debesų lygos Facebook grupėje ir nepamirškit prenumeruoti Debesų lygos YouTube'ės kanalą, komentuoti, išreikšti savo nuomonę, ką norit pamatyti toliau, kitiklį, modą, bildimo pamoką ar bet ką kitą. Jūsų nuomonė labai svarbi, mes tai tikrai atsižvelgiame. Iki.